pokyliai, oficialūs priėmimai ar literatūriniai vakarai buvo neatskiriama daugelio dvarų kasdienybės dalis, reikalavusi tinkamų erdvių ir pasirengimo. Vis dėlto pobūviams pasibaigus ir svečiams išsiskirsčius atsiverdavo kitos – asmeninio apartamento durys. Tai buduaras arba kabinetas, miegamasis, vaikų kambariai, taip pat ir asmeniniai higienai skirtos erdvės. Tradiciškai kilmingųjų namuose būdavo 2 privatūs apartamentai – pono ir ponios. Ir nors čia paradiškumo būta mažiau nei reprezentacinėme rūmų trakte, tačiau jų įrengimą, dekorą taip pat diktuodavo tam tikri bendrieji epochos dėsniai, konkrečiai lyčiai būdingi ritualai bei visuomenės keliami uždaviniai. Apie šias intimes dvaro erdves pasakoja menotyrininkė, istorinių veidrodžių specialistė daktarė Indrė Užuotaitė. Privačių interjerų istorija yra sudėtingai tyrima, vien dėl to, kad labai sudėtinga rasti išlikusių vizualinių šaltinių. Pats tiksliausiai dokumentuojantis šaltinis, fotografija atsirado tik XIX amžiaus antrojoje pusėje ir tenka pripažinti, kad pagrindiniu objektu architektūros atžvilgiu tapo fasadai, o jeigu interjeras, tai tada reprezentatyviausios, gražiausios dvarų patalpos, salonai, šokių salės, valgomieji. Tuo tarpu miegamieji ir buduarai, kabinetai susilaukdavo daug mažiau dėmesio ir mes turime tik išskirtinius atvejus, kuomet galime pasidžiaugti nuotraukomis iš autentiškų interjerų. Be abejo, ir pačių interjerų turime labai mažai išlikusių, tačiau labai džiugia išimtimi yra istorinėme Vilniaus priemiestyje įkurto Markučių dvaro medinė gyvenamoji vila, labai atitinkanti medinės priemiesčio vilos tipą, kurioje vis dar galime jausti XIX amžiaus nuotaikas ir matyti XX amžiaus pirmosios pusės interjerą. Apie pirminį vilos išplanavimą žinome iš Aleksiejaus Melnikovo, pirmojo savininko ir vilos statytojo, susirašinėjimo su architektu. Vila pastatyta XIX amžiaus 70-metyje ir jinai atitiko pagrindinį poreikį, tai joje apsigyveno didelė Melnikovo šeima, žmona ir 5 vaikai. Statydamas šitą vilą, savininkas jau numatė taip vadinamus paradinių kambarių eilę, į kurią įtraukė ir 4 privačius kambarius. Iš eilės jie buvo išdėlioti taip: moters buduaras, moters miegamasis, vyro miegamasis ir kabinetas. Baroko ir klasicizmo laikais moters kabinetas arba buduaras būdavo įrengiamas už miegamojo. Tai buvo labai nedidelė, intimi patalpa tarnavusi privačioms ponios veikloms, tokioms kaip laiškų rašymas ar skaitimas. XIX amžiuje situacija kiek pasikeičia. Kabinetas peršoka miegamąjį ir jau yra įrengiamas priešais jį kaip prieškambaris. Sulig tuo kinta ir jo išvaizda bei funkcijos. Jis tampa paradiškesnis ir dabar jau gali tarnauti kaip nedidelis salonėlis ar priimamasis. Kita vertus, jis neprarado ir ankstesnių savo funkcijų. Jeigu kalbėtumėm apie buduarą kaip patalpą, tai jo istoriją galime datuoti XVII amžiaus viduriu ir ieškoti jau XVII amžiuje pirmųjų užuominų apie tokio tipo patalpas. Tačiau žymaus prancūzų enciklopedininko Diderot enciklopedijoje, išleistoje XVII amžiaus viduryje, dar nerandame šito termino, bet galime prisirišti prie kito jo naudoto termino, tai yra kabineto, kuris galėtų būti platusis buduaro apibrėžimas, nes buduaras yra laikomas moteriško kabineto tipu. Tai būtent Diderot enciklopedijoje įvardinama, kad kabinetai tai yra patalpos, kurios skirtos privatiems savininko poreikiams, poilsiui ir kontempliacinėms veikloms. Tai yra, mes galime tikrai ne kartą rasti ir klauptą, tai yra religinės praktikos, taip pat yra poilsis, tai popiečių snaudulys ir miegas ant patogių sofučių. Iš dalies yra ir priėmimas svečių. Patys artimiausi svečiai galėdavo apsilankyti šitame interjere, kuris įkurtas priešais moters miegamąjį, tai yra arčiau jos intimiausios erdvės. Ir iš tiesų ne veltui buduaras tam tikrą erotinę konotaciją įgauna XVIII amžiui kartu su plintančia romano literatūra ir kalbama apie damos buduarą kaip apie jos jau labai intimių svečių priėmimą, bet tai reikėtų daugiau palikti fantazijai ir romanams. Kalbant apie dar vieną labai svarbią buduaro paskirtį, tai yra laisvalaikio pomėgiams, laisvalaikio veikloms. Turime kalbėti apie moterų
mėgstamą siuvinėjimą bei skaitymą. Skaitymas yra dar viena labai svarbi veikla, kuri 18 amžiuje iš principo labai smarkiai keičiasi, nes čia plinta tylusis skaitymas. Tai, ką mes įsivaizduojame dabar kaip natūralią veiklą, atsiranda labai vėlai. Iki tol skaitymas buvo toks labai socialus reiškinys, sociali veikla, kai vienas skaitovas svetainėje vakare skaitydavo literatūrą visam būriui svečių arba namiškių. Ir štai išplitęs tylusis skaitymas tampa tokia kontempliacija ir uždaresnė veikla, kuri jau yra taikoma kambaryje užsidarius vienam. Tiesa, tas uždarumas 18 amžiuje kėlė gana didelį nerimą ir ypač moterų uždarumas pakankamai naujas reiškinys. Ir jų privatumas ne visada buvo sutinkamas pozityviai. Visuomeniai ne visada buvo jauku priimti, kad moteris turi savo privačią erdvę ir nežinia, ką jinai ten skaito, nežinia, ką jinai galvoja. Todėl kartais skaitimas buvo laikomas, ypač tylusis skaitimas lovoje, buvo nepriimtinas kaip damos užsiėmimas. Bet kalbėdami apie XIX amžių, be abejo, kalbame apie jau visiškai kitokį moters vaidmenį, kalbame apie namus pilnus knygų ir bibliotekų. Ir reikėtų Lietuvos kontekste pasakyti, kad šitame amžiuje jau labai išplinta ekstensyvusis skaitimas, tai yra, kai skaitoma labai daug ir įvairios literatūros. Ir tai laikoma apsišvietimo ir išsilavinimo svarbia dalimi. Be kabineto neapsieita ir vyriškoje namų dalyje. Iki XIX amžiaus savo funkcijomis vieta dvare ir dydžiu jis nesiskyrė nuo buvusio moteriškoje. Vėlesniais laikais ši patalpa jau darėsi didesnė, neretai naudota kaip biblioteka, kartais, ypač smulkesniuose dvareliuose, atliko ir kanceliarijos funkciją. Jos interjeras buvo visiškai kitoks nei moteriško buduaro. Čia dominavo masyvus, tamsaus medžio baldai, tokie kaip stalas, sunkus krėslai ir knygų spintos. Kai kur stovėdavo ir viengulė lova, mat kartu vyro kabinetas galėjo būti ir jo miegamasis. Visą tai puikiai iliustruoja Markučių dvaro erdvės. Paskutinė privataus apartamento patalpa, vyro kabinetas, šioje viloje yra labai erdvi, tačiau kartu ir tamsi patalpa. Ir čia galime prisiminti vyriškumui, maskulistiniai erdvei priskiriamus bruožus, tai yra tamsūs sodrūs tonai, sunkus masyvūs baldai. Ir tokius pastebėjimus galime daryti ne tik tais iš ikonografinių tyrimų, tačiau randame ir XIX amžiuje ypač išpopuliarėjusių patarimų straipsnių bei atskirai išleistų knygelių, kurios plito tarp vakarų diduomenės, o vėliau ir viduriniajame turtingame sluoksnyje. Ir ten būtent buvo akcentuojama, kad vyriškosios erdvės, tokios kaip valgomasis ir jau nekalbant apie vyrišką kabinetą, būtent turėjo pasižymėti maskulistinėmis išraiškomis ir bruožais. Tuo tarpu moteriška erdvė laikytas salonas, todėl jo sienų apmušalai paprastai yra daug lengvesni ir šviesesni, dominuoja augalinis gėlių motyvas, taip pat daug lengvesnės draperijos ir grakštesni prancūziškais vadinami baldai. Šiame kabinete mes turime labai svarbų momentą, nes jo kampe yra užfiksuotas didžiulis psiche tipo veidrodis, kuris čia stovėjo 20 amžiaus pirmojoje pusėje. Ir tai yra lengva anomalija, žiūrint iš veidrodžio istorijos, dėl to, kad psiche yra tradiciškai priskiriamas tualetinėms ir miegui skirtoms patalpoms. Tai, kad jisai stovėjo tokiame darbinėme vyriškame kabinete, kuriame yra net kelios knygų lentynos, sunkus rašomasis darbo stalas, yra lengva mistika, kodėl atsitiko taip, bet galime sakyti, kad mūsų krašte nebuvo laikomasi labai griežtai, taip kaip Anglijoje ir Prancūzijoje veidrodžių tipo pritaikymų prie atskirų patalpų. Ir jie buvo perkeliami ypač šiuo atveju ten, kurie tilpo ir kur geriausiai žiūrėjosi. Šis veidrodis yra senesnis negu pats Markučių dvaras, jis atkeliavęs kaip šeimos palikimas iš Puškino žmonos Natalijos namų, todėl galima sakyti, kad naujoji šeima turėjo jį priderinti prie interjero ir gana kukliame vilos interjere rasti dideliam ir sunkiam baldui vietą.
Kalbant daugiau apie psiche veidrodžius, tai reikėtų pabrėžti, kad tai yra aukštas, iki 2 metrų aukščio veidrodis įstatytas sunkiame medinėme rėme. Ir šito veidrodžio specifika yra tokia, kad jis turi horizontalią ašį dalinančią veidrodį ir tarsi veidrodis yra pervertas šią ašimi ir dėl to jo konstrukcija yra judinama, galima veidrodį pakreipti vienu ar kitu kampu. Ir šitie veidrodžiai atsiradę 18 amžiuje ir ypatingai išplitę 19 amžiuje tampa visiška sensacija ir pasak prancūzų meno istorikės ir veidrodžių tyrinėtojos yra visiškai šio laikotarpio simbolis. Tai 19 amžiaus simbolis. Šitie veidrodžiai yra įspūdingi savo minėtą konstrukciją, jie leidžia pasižiūrėti į asmens nugarą ir tarsi atitinka tarno funkciją, nes žmogus pirmą kartą gali įdėmiau ir aiškiau pamatyti, kaip atrodo jo nugara iš platesnio kampo. Todėl galima poetiškai pasakyti, kad šitie veidrodžiai tiesiog praplečia žmogaus kūno geografiją. Jeigu iki veidrodžio žmogus negalėjo įsivaizduoti be kito žmogaus žvilgsnių ir refleksijos, negalėjo įsivaizduoti, kaip atrodo jo nugara, kaip atrodo pilnas jo kostiumas, negalėjo pats apsirengti, tai veidrodžiai būtent žmogų išlaisvina ir leidžia jam pamatyti pilną savo kūno vaizdą. Lietuvoje turime labai nedaug išlikusių psiche tipo veidrodžių. Tyrimas parodė, kad Lietuvos muziejuose kol kas yra rasti tik tais 3 tokio tipo veidrodžiai. Ir Markučių dvare įrengtame literatūrinėme Aleksandro Puškino muziejuje šitas veidrodis yra ypatingas tuo, kad jisai yra saugomas in situ, tai yra saugomas savo autentiškoje aplinkoje. Ir šitos veidrodžius galiausiai 19 amžiaus pabaigoje nukonkuruoja namų interjere atsiradusi naujoji sensacija, tai yra drabužių spintos su jų durelės įtvirtintais veidrodžiais. Iš kabineto buvo patenkama į pačią intimiausią bajoro ar didiko namų patalpą – miegamąjį. Lygiai kaip ir kabineto atveju, vyriškas ir moteriškasis poilsio kambariai skyrėsi. Ponios miegamasis paprastai būdavo didesnis ir puošnesnis. Jame tradiciškai stovėdavo dvigulė lova, tad jis daugiau funkcionavo kaip šeimos miegamasis. Vyriškasis gi įrengtas kukliau, mažesnis ir čia dažnai pakakdavo viengulės lovos. Žvilgtelkime į Rokiškio ir Markučių dvarų šeimininkių apartamentus. Greta butuaro, kaip įprasta, buvo įrengiamas namų ponios šeimininkės miegamasis. Matome, kad tai yra sąlyginai nedidelė patalpa ir jinai turi net 3 įėjimus. 2 įėjimai sudaro bendrą privataus apartamento anfiladą, o 3 priešingoje sienoje yra siauresnės durys, kurios veda tiesiai į koridorių. Toks išplanavimas labai paprastai paaiškinamas. Lygiai prieš ponios miegamąjį, kitoje koridoriaus pusėje buvo įrengtas tarnaitės kambarys, tad tarnaitė buvo labai arti savo ponios ir prireikus bet kurio paros metu galėjo atskubėti patarnauti. Esame šiaurinėje rūmų dalyje ir čia jau 19 amžiuje buvo šių rūmų ponios apartamentų dalis. Kambarys, kuriame dabar esame, yra miegamasis. Tokia pat funkcija jisai išlaikė ir 20 amžiuje, kai rūmuose šeimininkavo Tyzenhauzaitė grafaitė Marija. Miegamasis, kurio tiksliausią aprašymą turime iš 20 amžiaus liokajumi dirbusio tarno prisiminimų, atrodė maždaug taip. Jeigu eitumėme iš durų esančių priešais mane, matytumėm galų stovinčią lovą su šilkiniu baltu baldakimu. Iš karto gauname nuorodą į tikrai prabangų damos miegamąjį. Taip pat kambaryje buvo 2 kilimai, 2 skirtingų spalvų – raudonas ir šviesus pasak tarno. Prie sienų stovėjo spinta bei stalas su spintelėmis, veikiausia nuoroda į rašomąjį damos stalą. Į šį kambarį turime 2 įėjimus. Vieną iš senosios rūmų dalies, dar 19 amžiaus, per buduarą. Ir antrasis įėjimas yra per moterišką vonią bei tualetą. Vonia buvo pristatyta 20 amžiaus pradžios rekonstrukcijų metu kartu su dar viena labai svarbia moters apartamento dalimi – vaiko kambariu. Buduaro ir miegamojo susikeitimas vietomis
Tai yra budaro iškėlimas priešais miegamąjį rodo pokytį ir privataus gyvenimo supratime. Miegamasis tampa pačia privačiausia erdve, kurioje gali ilsėtis namų ponia. Ankstyvuosiuose didikų rūmuose budaro funkciją galėjo atlikti miegamojo patalpoje buvusi alkova. Kitaip, įgilinta niša, kurioje buvo pastatoma lova, taip suteikiant kambariui daugiau privatumo. Žinoma, atkreiptinas dėmesys, kad dar 17 amžiuje patalpos neturėjo tokių atskirų išreikštų funkcijų ir jos dažnai buvo naudojamos kelioms funkcijoms. Tarkim, miegamajame buvo ir valgoma, užsiimama įvairiomis veiklomis. O dabar užsukime į greta esantį Markučių pono miegamąjį, kuriame yra išlikusi viena labai įdomi interjero detalė. Greta pirmojo ponios miegamojo buvo įrengtas jos vyro miegamasis ir turime tokią pačią nedidelę pereinamą patalpą tarp žmonos miegamojo ir vyriškio kabineto. Ir šitoje patalpoje turėjo tilpti gana didelė masyvi medinė lova. Šitas gana nedidelis vyriškas miegamasis turi vieną labai įspūdingą detalę. Šalia baltų koklių krosnės yra išmūrytas taip pat koklinė spinta, kurioje yra įstatytas metalinis seifas. Seifas, kuris buvo didelis kaip spintelė, jame buvo jau įstatytos stacionarios lentynos ir joje namų ponas galėjo laikyti savo svarbiausius dokumentus. Seifai kaip nedegančios spintos, toks pavadinimas buvo metaliniams svarbiems dokumentams susidėti ir laikyti skirtiems baldams, atsiranda Anglijoje XIX amžiaus viduryje. Ir iš tiesų iš XIX amžiaus pabaigos jau turime žinučių, kad tokios nedegančios metalinės spintos buvo gaminamos ir pardavinėjamos Vilniuje. Ir tai mus įveda į metalinių baldų ir metalo istoriją, kuri XIX amžiuje išgyvena savo didelį lūžinį momentą, nes atsiradęs naujesnis, tobulesnis metalo apdirbimas leidžia sukurti iš tiesų įspūdingų ornamentų ir dekoruoti baldus ir dėl to ne tik tokie funkciniai baldai kaip seifai, bet ir daug daugiau estetikos reikalaujantis. Tarkim, lovos, taip pat yra gaminamos lovos, širmos taip pat pradedamos gaminti iš metalo. Metalinės lovos istorija taip pat mus nukelia į Angliją, nes ten jos buvo pradėtos gaminti XIX amžiuje ir dėl to prilimpa toksai žargoninis pavadinimas, kad tai yra angliškos lovos. Ir dažniausiai šaltiniuose mes ir galime rasti, kad namuose yra angliškos lovos ir tada iš karto mums yra nuoroda į metalinės konstrukcijos lovą. Šitos lovos yra labai svarbi ir moderni naujovė ir jos iš tiesų išplinta ir ima konkuruoti su tradicinėmis medinėmis lovomis, dėl to, kad XIX amžiuje, ypač jo pabaigoje ir XX pradžioje, visuomenėje labai išplinta naujosios higienos normos ir sanitarinės sąlygos, kurias suteikia metalas, lengvai valomas metalo paviršius ir yra tikima, kad šitie metaliniai baldai yra daug labiau sanitariškesni ir higieniškesni. Ir to pavyzdžių galime matyti netgi dvarų kultūroje, kai dažnai tiek vaikai, tiek netgi namų ponai miega metalinėse lovose. XIX amžiaus pabaigoje vis dažniau ėmė pasitaikyti bendrų miegamųjų. Būtent tokį savo užutrakio rūmuose buvo įsirengę grafai Tiškevičiai. Iš šios patalpos atitinkamai buvo patenkama į garderobą bei vonios kambarį. Nereikia pamiršti, kad rūmuose paprastai būdavo ir daugiau gyventojų. Tad ką galime pasakyti apie vaikų kambarius dvaruose? Stabtelkime Markučiuose. Miegamasis yra įkurtas tarp dviejų patalpų, tai yra budaro ir vyro miegamojo ir galime pastebėti, kad čia nėra išlaikoma tradicinė struktūra, kuomet prie moters miegamojo buvo įrengiamas vaikų kambarys. Tokią struktūrą mes matėme
Rokiškyje, tačiau šitos nedidelės sąlyginai vilos interjere vaikai gyveno mezonine, tai yra antrajame aukšte, kuriame buvo įrengti 2 kambariai. Vienas skirtas šeimos berniukams, ten gyveno 2 berniukai, kitame kambaryje dailesniame su balkonu gyveno 3 mergaitės. Kodėl vaikų miegamasis nebuvo įrengiamas prie motinos, galime ieškoti individualioje Melnikovų šeimos situacijoje ir istorijoje. Tai, kad šita vila buvo pastatyta tada, kai jų jauniausiai dukrai Marijai jau buvo 10 metų. Tik jinai nebuvo dėmesio reikalaujantis kūdikis, dėl to galėjo gyventi kartu su sesėmis antrajame aukšte. Ir kartu antrajame aukšte mezonine buvo įkurtas ir prancūzės tarnaitės guvernantės miegamasis. Tai vaikai gyveno kartu su savo auklėtoja. Rašytiniai šaltiniai leidžia įsivaizduoti ir jaunosios Rokiškio grafaitės kambarį. Iš 20 amžiaus atsiminimų žinome, kaip buvo apstatytas grafaitės Elžbietos kambarys ir tą kambarį galime laikyti tam tikrų pavyzdžių vaikiško kambario. Galime nustebti, tačiau jokių vaikams būdingų baldų čia neminima. Yra metalinė lova, kas yra labai būdinga 20 amžiaus pradžiai, kaip itin sanitariškas ir lengvai nuvalomas švarus baldas. Taip pat kambario viduryje buvo pastatytas apvalus stalelis, apdėliotas kėdėmis. Tiek grafienės miegamasis, tiek grafaitės miegamasis aprašytas atsiminimuose labai lakoniškai. Galime suprasti, nes atsiminimai yra Liokajaus, vyro dirbusio tarnu šiuose rūmuose, todėl jo žvilgsnis galėjo būti itin utilitarus ir neatspindintis visų prabangos elementų ir visų puošybinių dekoro elementų, kuriais numatoma turėjo būti papuoštos šitos patalpos. Jeigu savininkų, tai yra suaugusių žmonių miegamieji, buvo pakankamai stabilios ir nesikeičiančios erdvės, tai vaikų kambariai namuose, visai kaip ir mūsų kasdienybėje, buvo labiausiai kintantys. Priklausomai nuo vaikų amžiaus, kambariai keliaudavo po skirtingas rūmų erdves, tačiau XIX ir XX amžiaus pradžios tradicija sako, kad vaikų kambariai dažniausiai sutinkami toliau nuo reprezentacinių erdvių. Tai yra arba kaip Rokiškio atveju bei Palangos Tiškevičių rūmų atveju viename iš pirmojo aukšto galinių patalpų arba antrame aukšte. Na ir galiausiai patalpa, be kurios XIX amžiaus pabaigos, XX amžiaus pradžios asmeniniai apartamentai jau neįsivaizduojami – vonios kambarys. Rokiškio dvaro rūmuose jo vieta yra tiksliai žinoma, kadangi patalpos funkciją išduoda iki šių dienų išlikusios keramikinės plytelės. Tiesa, gali nustebinti grafų vonios dydis, tačiau jis tik parodo, kad tai būta daugiafunkcinės erdvės. Joje galėjo tilpti ne tik higienos įrenginiai, bet ir tokie poilsiui skirti baldai kaip kušetės ir įvairios jos atmainos, taip pat staleliai su žvakėmis, o pačių turtingiausių namuose vonios turėjo ir židinius. Šiuo požiūriu Markučių viloje būta nemažai naujovių. Taigi vila yra iš tiesų labai moderni, joje yra atskiras vonios ir tualeto kambarys ir vonioje buvo didelė metalinė emaliuota vonia ant kojelių, kurioje labai didelė naujovė, tai yra vietoje šildomas vanduo, kurio nebereikėjo kaisti ir nešti kibirais ir pildyti vonią. Dar viena naujovė, tai yra vietinė kanalizacija. Tai vėlgi yra labai daug sanitariškai išspręstų situacijų ir atrodo, kad šita vila buvo labai moderni savo laikui. Priešingai nei reprezentacinės erdvės, gyvenamieji privatų šeimininkų apartamentai daugiau atskleisdavo tai, kas jie buvo iš tikrųjų, o ne tai, ko jie norėjo atrodyti. Kartais skirtumas tarp šių dviejų sudedamųjų būdavo išties nemažas. Tad nieko keisto, kad praėjusių šimtmečių rašančių ir skaitančių romantikų vaizduotę labiausiai kaitino kaip tik tai, kas vyko buduaruose, o ne šokių salėje. Tačiau miegamųjų, vonių ir kabinetų istorijos buvo ir yra įdomios ne tik jiems. Juk čia kaip niekur kitur matyti skirtumai tarp jo ir jos, tėvų vaikų santykiai, taip pat ir technikos, higienos, kasdienybės įpročių kaita. Tad verta dar kartą priminti, kad norint teisingai perskaityti dvarą, reikia žinoti visus jo elementus.